Labadiena ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją. Eteryje laida Rytas tiesiogiai. Lietuvoje gaivinama idėja dėl rentų Seimo nariams, o tie, kurie išeina ne savo norų ir dėl pareikštų įtarimų, pastaruoju metu stebėtinai dažnai išteisinami. Jonui Miliui panaikinti prieš 3 metus pareikšti įtarimai į pareigas grįžta ir ambasadorius Rusijoje Remigijus Motuzas. Apie tokius precedentus studijoje netrukus kalbėsime su teisininku, buvusiu teisingumo ministru Gintautu Bartkumi. Seimo narių rentų klausimą aptarsime su Seimo nariu Jurgiu Razma. Bet pradėkime nuo paprastesnių reikalų. Dainius Adomaitis paskelbė išplėstinį vyrų krepšinio rinktinės kandidatų sąrašą. Jame nėra Donato Motiejūno, prognozės dėl kito aukštaūgio Artūro Gudaičio pakankamai optimistinės. Pasiklausykime rinktinės trenerio ir iš karto po to grįšime į studiją. Artūro Gudaičio situacija yra gan optimistinė, nes jisai vakar teko bendrauti su juo ir kitą savaitę darosi tyrimą, kur matuos kojų raumenų jėgas ir lygins su prieš tai buvusiais duomenėmis ir bus kažkokiu tai daugiau atsakymų, bet viskas turėtų paaiškėti birželio pabaigoje Liepos pirmom dienom, nes tas jo ėjimas priekyje 6-7 savaitėm džiugina, bet vėl yra ilgas procesas, reabilitacija ir kartais tos fiziologijos nepavyksta apgauti. Taip, kad esam kantrus palaukti ir užtat sprendimas toksai. O Jono situacija, galima sakyti, lyginai tokia pati. Daro reabilitaciją, viskas vyksta gerai, tačiau ne taip gerai, kaip norėtųsi. Viskas tokia, gaunasi viskas labai įtemptam režime ir faktas yra vienas, kad jeigu žaidėjai nebus pasiruošę 100% stovyklai, kviesime kitus kandidatus. NBA žaidėjai labai aiškiai jų situacija irgi, nes yra taisyklės, kurių mes privalome laikytis. Yra nustatyta, kada jie gali prisijungti ir tada jie prisijungs. Faktas, kad bandome derinti, dabar ir su Jono kalbėjome Valančiūnu, kad gal būtų prie komandos ir procese dalyvautų, kuriuo neįtraukiant į treniruotės su kontaktu, bet žiūrint treniruotės, dalyvaujant juose ir taip toliau. Taip kad žinom, kad jisai ir Domas, jie sportuos vasarą Lietuvoje. Taip kad, manau, susiderinsim. Apie Motiejūną kalbėta buvo ne kartą. Ar dar buvo sugrįžta prie jo pavardės dabar svartant šitą sąrašą, ar jau tos sprendimas buvo priimtas anksčiau? Su trenerių kolektyvu buvo priimtas toksai sprendimas ir net nesvarstyta. Kągi, grįžtame į studiją ir keičiame temą prie krepšinio, grįšime rytojaus laidoje. Skambiai pavadinta vakar dienos lrytas.lt publikacija skelbia. Nekaltą žmogų iš purvinė tyrėjai pabruko uodegą. Atleistas iš pareigų kaip įtariamasis, bet ne karto nekviestas į apklausas, o pasaulyje paskleistas jo kaip susitepusio tarptautinio eksperto įvaizdis. Taip 3 metus gyveno buvęs valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos vadovas 61-ių Jonas Milius, rašoma straipsnyje. Šia tema kalbame su advokatu buvusiu Lietuvos teisingumo ministru Gintautu Bartkumi. Labadiena. Labadiena. Kaip būtų galima paaiškinti tokią situaciją, kai žmogus 3 metus nekviečiamas į apklausas ir po to tiesiog štai taip išteisinamas? Na, matyt labai blogai reikėtų vertinti tokį dalyką, nes tai mes 3 metus, bet tai su 3 metus žmogus turbūt irgi, reiškia, turėjo įvairias išlaidas, turėjo krūvą, matyt, pergyvenimo, jam kainavo, matyt, ne vieną, reiškia, ne vieną neramę dieną visos šitas procesas. O 3 metai, tai iš tikrųjų yra be galo ilgas terminas. Kažkaip tai anksčiau mes kalbėdavom apie tai, kad tyrimas turėtų būti pabaigimas per 6 mėnesius. Aišku, kad galima pareikšti žmogų įtarimą, bet kai tai užtrunka 3 metai daugiau, na, tai darosi sunkiai paaiškinami dalykai. Vėlgi, na, įdomu, aišku, būtų sužinot, ar kas buvo atliekama per tuos 3 metus, ar tikrai buvo ypatingai tokiose bylose pakankamai resursų skirta tam, kad ištirt greitai ir primti sprendimą. 3 metai labai labai ilgas laiko tarpas. Jonas Milius, kaip teigia, nebuvo nė karto pakviestas į apklausas. Kodėl galėjo būti taikoma tokia praktika? Na, irgi klausimas iš tikrųjų, na, tai atrodytų, na,
turėtų būti vienas iš pirmųjų veiksmų, kuris atliekamas tyrime. Kodėl nebuvo pakviestas, na, tikrai neaišku, šiandien turbūt galėtumėm tik spėlioti arba reikėtų paklausti tyrėjų, bet tai ta aplinkybė dar labiau sukelia abejonių pačio tyrimo kokybę. Žvelgiant į tą tyrimo kokybę ir į tai, kaip ilgai vyko tyrimas, kuo greičiau tai būtų galima aiškinti, nenoru ar negalėjimu, turint omenyje apskritai bendrą teisinių teisėtvarkos galbūt išteklių situaciją. O čia aplinkybių gali būti ne viena iš tikrųjų. Mes kartais žinom, kad trūksta žmogiškų resursų, yra objektyvios. Kartais ir iš tikrųjų būna problemos su kompetencija, tai yra nėra pakankamos kompetencijos greitai ir ištirti tokias bylas, tai irgi gali būti viena iš priežasčių. Kitas dar dalykas, apie ką irgi neretai tenka girdėti, na tai štai pradedama byla, na ir paskui kažkaip tai matosi, kad nieko ten byla neperspektyvi, matosi, kad nieko ten nebus, bet nesiryštama jos kažkaip užbaigti ir užbaigti iki galo. Numirs savo mirtim. Jo, laukiama, kol gal žmonės užmirš, gal nebebus tas aktualus dalykas ir va taip tęsiasi. Na ir mes žinom, čia nėra pirmas atvejis, kai vis dėlto užtrunka tokie tyrimai ilgai ir baigėsi niekuo. Tai matyt, tokių aplinkybių daug yra, gali susidėti visos, net ir visos trys vienu metu. Ir resursų trūkumas, ir kompetencijos klausimai, ir vėlgi, sakau, toksai, na, nenoras užbaigti. O gal, vėlgi galim galvoti, kad yra kažkoks spaudimas, ar politinis, ar dar kas nors, kai, na, štai, vėlgi bijoma dėl savo karjeros, nenorima pabaigti tyrimo, nors kai kurie, reiškia, politikai jau paskubėjo nuteisti žmogų, paskelbė, kad jau jis ar atleido iš pareigų dėl kažkokių priežasčių ir taip toliau. Tai. Tokių bylų, kurios kartais baigėsi niekuo, pradžios beveik visada būna labai skambios. Ar įmanoma to išvengti? Jo, mes netgi turim turbūt juoką tokį, kad kuo jos skambesnės tos bylos prasideda, tuo jos tyliau užbaigiamos. Ir iš tikrųjų, vėlgi, jeigu pakalbė su profesionaliais tyrėjais, o tokių tikrai yra daug, nemažai mūsų specialiosios tarnybose, tai iš tikrųjų viešumas ir tas, visi vienareišmės sako, kad viešumas, skambesys didelis, dažniausiai tik kenkia tyrimui. Reiškia, jisai turi visai kitokius tada tikslus, kažkus politinius, dar kitokius tikslus. O jeigu iš tikrųjų nori ištirti bylą efektyviai ir greitai ir gerai, tai kuo jinai vyksta tyliau, tuo iš tikrųjų yra geriau. Tai, na irgi tas skambėjimas ir iš karto nuteisimas irgi jis duoda savo aišku neigimus dalykus. Kaip tai vertinti iš žmogaus teisių galbūt perspektyvos? Dėl žmogaus teisių perspektyvos vertinti, nu, ką galim čia tik taip pasakyti, tai, kad tikrai, na, žmogaus karjera sugadins, visuomeniniam sektoriui, viešajam sektoriui sugadinta, žmogus prarado iš esmės ją, neaišku, ar begalės kada nors vėl sugrįžti, o prasidėjo viskas, vėlgi reikia pažiūrėti, nuo kur, prasideda dažnai viskas nuo tų vadinamų pažymų, o pažymos yra kas, na, kartais mes nežinom jo turinio, reiškia, kaip ir šiuo atveju. Tai gali būti ir šiaip kažkoks pletkų rinkinys, kaip žmonės kartais sako, o gali būti šiaip pokalbių įrašai ir panašus dalykai, bet svarbu tai, kad turim suvokti, kad tos pažymos tai nėra įrodymas kažkoks. Tai ir na, kaip mini ir akademinės literatūroje, tai yra, na, tik tai labai, labai maža dalelytė informacijos, kurią reikia vertinti labai, labai atsargiai. Būtent. Viešumas tokių pažymų, vėlgi tas garsus kalbėjimas apie tai, kiek tai diskredituoja, jei diskredituoja teisinę sistemą po to, kai viskas baigėsi galų gale tyliai.
Tai aišku, mes diskredituojame patį procesą, patį teisingumą. Na tai štai, kad ir šitoj byloj, tai buvo kažkokia pažyma, tos pažymos niekas nematė, niekas nežino, jinai buvo pateikta tik vieniem, kaip aš suprantu, ponas Milius irgi nebuvo su jais supažindintas. Na, jos pagrindu priimami kažkokie sprendimai, tai reiškia, žmogus šiuo atveju negali net apsiginti. Kitas dar dalykas yra, kuris irgi yra labai aktualus, kad pavyzdžiui, jeigu renkama informacija kažkokia pagal kriminalinės žvalgybos įstatymą. Vėlgi, jūs iš esmės net nežinote šito, jūs net negalite sužinot, kad praktiškai jūs net negalite sužinot, kad apie jūsų buvo renkama informacija, kas akivaizdžiai prieštarauja įvairiem tarptautiniam dokumentam. Ir kitas dalykas, na, neaišku, kas ta surinkta informacija darosi paskui, ar jinai sunaikinama, jeigu nenustatytas kažkoks nusikaltimas, jeigu tai nebesvarbu kaip įrodymai, ar toliau ta informacija laikoma ir panašiai. Tai reikia pasakyti, kad yra akivaizdus teisinio reguliavimo jovalas, galim pasakyti, kuris yra susijęs vat, štai tokiais dalykais. Kodėl jis toksai yra ir kodėl jis sistemiškai nėra analizuojamas ir taisomas, šiandien sunku pasakyti. Reikia tikėtis, kad tai bus atliekama. Mes nežinome, žinoma, visos bylos medžiagos, bet viskas prasidėjo nuo mūsų jau nekartą aptartos pažymos. Kalbant apie apibrėžimus tiesiog, pažyma, sakėte, yra na, kažkoks tolimas įtarimas galbūt, bet apskritai struktūriškai, kas tai yra toji pažyma ir na, ko ten reikėtų ieškoti, kiek jomis reikėtų tikėti? Tai matot, didžiausia problema yra kokia. Kai mes turim teisinį procesą, tai yra galimybė jums susipažinti su įrodymais, pateikti savo interpretaciją, kažkas tai objektyviai turi įvertinti, teisėjas ar, ne, ar prisiekusieji kaip kokioje sistemoje. Na ir ta sistema veikia būtent tokiu būdu. Kodėl jinai tokiu būdu veikia? Tam, kad mes galų gale nustatytumėm teisybę ir tam mums reikalinga visa šita procedūra. Dabar pažymų atveju, na, vėlgi, kokiu pagrindu jinai surašoma, kas joje yra, mes iš esmės nežinom. Reiškia, mes kokybiškai patikrint tos informacijos negalim. Aišku, jeigu vėliau ten informacija pavirs į įrodymus byloje ar panašius dalykus, vėl tada jau įsijungs visas procedūra, teismai, prokurorai atliks tam tikrą vaidmenį, advokatai atliks tam tikrą vaidmenį ir galų galia teismas priims sprendimą. Nu, tai pažymos yra toksai, kaip vėlgi, kai kurioje akademinėje literatūroje įvardinama, yra tiesiog, na, gali būti rinkinys, kaip žmonės sako, pletkų kažkokių pakalbėjimų. Štai mes girdėjom, kad vyksta tas ir tas. Gal vyksta, gal nevyksta. Čia dar svarbus dalykas, kad iš tikrųjų, jeigu įstatymas sako, kad jeigu yra požymiai daromų nusikaltimo, taip, tai tokiu atveju mes turim baudžiamo proceso kodeksą, pagal kurį turim pradėti kiteisminį tyrimą, įvykdyti ir taip toliau. Čia, tai toj pažymoj pateikiama informacija, lyg tai iš karto suponuoja tai, kad tai nėra kažkokia nusikalstama veika. Tai tada kas ta veika, kas ten parašyta, na, lieka tik spėlioti. Tai čia matyti yra viena iš didesnių problemų. Kažkuo gera yra ta praktika pažymų, kažkuo jos padeda? Aš labai abejočiau, kad jos kažkuo padeda. Mes norim tikėtis turbūt, kad tai gali padėti kovai su korupcija ar panašiais dalykais, bet tai tikrai ne tas būdas, mano supratimu. Kas tikrai padeda, tai teisingas bylos nagrinėjimas, teismų nepriklausomumas, prokurorų nepriklausomumas, visų procedūrinių taisyklių laikymasis, kai mes tada nebejojam tuo priimtų sprendimų. O dabar darosi panašu, nu, kad toksai lygtai atsiranda pažymų teisingumas, reiškia, toks neteisingumas, bet gal kažkoksai tai lygtai teisingumas arba neliktai teisingumas, kur štai vat, žmogus iš esmės nukenčia dėl to, dėl ko jis net nežino. Ir negali sužinoti. Kokia dabar gali būti tolimesnė istorijos eiga? Turint omenyje Jono Miliaus na, patirtą, turbūt galime drąsiai sakyti, žalą per tuos 3 metus. O, geras klausimas. Čia jau bylos turbūt klausimas, kiek aš suprantu iš žiniasklaidos paskaitos informacijos, tai
yra pateiktas prašymas sugražinti į buvusias pareigas ir turbūt yra prašymas išmokėti kompensaciją. Tai arba teismas tenkins tokį prašymą, arba nustatys kompensaciją. Šiuo atveju kompensacija matyt bus, jeigu teismas pripažins atleidimą neteisėtu, bus matyt labai reikšminga, nes tas visas procesas užtruko 3 metus, galų gale mes visi mokesčių mokėtojai sumokėsim. Ar labiau tikėtina, kad bus orientuojamas į tuos 3 metus, ar į ilgalaikių laikotarpių šiuo atveju padarytą žalą karjerai? Nežinau, matot, kadangi čia yra darbinis darbo ginčas, ne darbo ginčas, atsiprašau, ginčas susijęs su atleidimu iš pareigų, tai matyt ir einama kalba apie prarastą atlyginimą, tą, ką žmogus turėjo gauti, jeigu jis būtų dirbęs. Kitas dar dalykas, ar ponas Milius norės kreiptis į teismą ir prašyti priteisti moralinę, pavyzdžiui, žalą, jau civilinę tvarką, čia jam reikės spręsti. Tačiau jeigu jis kaip viešas asmuo, matyt, turėtų galimybę prašyti tokios žalos atlyginimo, nes jeigu išaiškės, kad ta informacija buvo paskelbta, galų galia ir jo atleidimas neteisėtas ir jam pareikšti priekaištai neteisėtai, jeigu taip išaiškės, tai galės dar ir prašyti papildomos kompensacijos. Dabar tebe vykstančiame iki teisminėme tyrime įtarimai pareikšti tik tai vienam asmeniui, buvusiam Judex generaliniam direktoriui. Kaip galima aiškinti tai, kad visi kiti istorijos herojai, bent jau tie, kurie buvo vieši, nėra kalti, atrodo, Jonas Milius visų pirma, kuris buvo pagrindinis istorijos veikėjas, bet įtarimų toje istorijoje išlieka? Na, čia sunku pasakyti, aišku, kokios tos bylos yra aplinkybės. Matot, šiandieną, kaip aš suprantu, mes turim sprendimą dėl Jono Miliaus, kur pripažinta jo dėl konkretaus asmens. Tai kokias dar veikas atliko direktorius Judex ir ar tos jo veiklos būtinai buvo susijusios su ponu Miliu, gal su kitais asmenimis, čia matyti tyrimas toliau tą parodys. Iš kitos pusės reikia pasidžiaugti, kad aišku, vėlgi tie 3 metai tikrai yra labai ilgas laikotarpis, bet iš kitos pusės reikia pasidžiaugti ir prokurorų sprendimu visgi nutraukti šitą tyrimą, reiškia, tai nes ką gali žinot, dar galėjo dar gal kokius 5 metus tirti bylą, na, bet pagaliau priėmė tokį sprendimą. Pagaliau paleido, žodžiu, nuo kartais sakoma, jau geriau vėliau negu niekad. Kalbant apie kitą istoriją, Remigijus Motuzas irgi vakar grąžintas į pareigas, Lietuvos ambasadorius Rusijoje, ten buvo vykdytas užsienio reikalų ministerijos vidinis tyrimas. Kuo, na, apskritai skiriasi kaltinimų ir tyrimų pobūdis šiuo atveju? Na, vėlgi, kaip paskelbė ir pati užsienio reikalų ministerija, man atrodo, tai tyrimas atliktas jų vidinis, tos aplinkybės, kurios buvo išdėstytos vėlgi pažymoje, nepasitvirtino ir, kaip pranešime nurodoma, nebuvo nustatyti jokie objektyvūs faktai, kad buvo pažeista koks nors įstatymas, išduodant vizas ar vykdant kitą veiklą susijusią su ambasadoriaus veikla. Tai šiuo atveju, na, skirtumas matyti yra toksai, kad tai gana operatyviai buvo išnagrinėta ir atsakymas gana greitai pateiktas. Tai, bet vėlgi, aišku, gerai, kad tai pasibaigė, bet, na, žmogų irgi dėmė matyt liks. Kokios gali būti priežastys to, kad tyrimo keliai buvo skirtingi, kad čia viskas vyko institucijos viduje? Jo, čia matot, ten, kaip aš suprantu, nebuvo nustatytas arba nusikaltimas buvo, arba nusikaltimo požymiai tiksliau, buvo nustatytas tiesiog tarnybinis pažeidimas. Tai todėl... Kalbėti apie kyšius, tai čia vėlgi interpretacijos klausimas. Jeigu būtų taip kalbama, tai matyt, būtų jau iki teisminis tyrimas, nes tai yra baudžiamosios atsakomybės dalykas. O šiuo atveju, matyt, tai tokio dalyko nebuvo išvelgta, buvo išvelgta kažkokie tai tarnybiniai nusižengimai, kurie taip pat nepasiteisino, kaip mes dabar sužinojom. Bet tokius skambius pareiškimus, kaip galimas kyšininkavimas, mes žiniasklaidoje matėme, kaip
kaip taip atsitinka, na, kad viena informacija yra vieša ir kita yra kvalifikuojama. Taip, čia, nu, iš tikrųjų, čia yra mūsų bėda, nes dažniausiai politikai yra pirmieji, kurie pradeda kalbėti apie didelius dalykus, tai yra kažkokius didelius nusižengimus ir panašius dalykus ir visai pamiršta nekaltumo prezumpciją. Nagi, vis tiek žmogus nėra nuteisiamas pažymomis, žmogus gali būti nuteistas tik tai teismo, jeigu jis padarė nusikaltimą ir tas teismas turi būti objektyvus ir laikytis visų procedūrų. Nekartą jau yra mus mokęs ir Europos žmogaus teisingumo teismas, tiksliau mus turiu omeny politikus, kaip negalima iš anksto vertinti ir skambių apibrėžimų tokių, reiškia, lipinti žmonėm. Tai šiuo atveju irgi matyt nebuvo susilaikyta nuo tokio pomėgio, o visgi turėjo būti susilaikoma ir palaukiama, kol tyrimas bus užbaigtas ir atliktas. Iš tikrųjų, kiekvieną kartą matyt reikia pradėti nuo to, kad tol, kol žmogus nėra nuteistas, jisai yra nekaltas. Ta rašo, ta skelbė mūsų konstitucija, ta skelbė visi ir to mes privalom laikytis. Kaip manote, ar tokie pastarojų metų subliūkštantys tyrimai gali turėti padarinių tiek politiniai kultūrai, tiek teisėsauginiai praktikai Lietuvoje? O teisėsauginiai, tai aišku, kad reikia žiūrėti. Ir aš jau kaip minėjau, iš viso pažymų praktika yra tikrai, mano požiūriu, yra negera. Tokių dalykų teisiniai valstybei būti negali. Yra jau kai kurie teismų sprendimai, kurie revizuoja arba iš esmės kritikuoja tokią praktiką. Bet aišku, kad be įstatymų leidėjų įsikišimo to negalima padaryti. Ką aš noriu pasakyti, kad matyt Seimas ar Seimo pirmoji eilė, mano supratimo, žmogaus teisų komitetas turi labai atidžiai panagrinėti visą praktiką, galbūt ir tokių bylų pagrindų ir padaryti tam tikrus sisteminius pakeitimus mūsų įstatymuose tam, kad užtikrinti kiekvieno žmogaus teises. Teisė apsiginti, teisė žinoti, kad esi sekamas, teisė žinoti, kad apie tave renkama informacija, kai jau užbaigiam, na, kai įtarimai nusikaltimų nepasitvirtina ir panašus dalykai. Tai reikia tikėtis, kad iš tų bylų pasimokysim. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, mes netrukus grįžime į laidą LRytas tiesiogiai ir kalbėsimės apie galimas rentas Seimo nariams. Studijoje viešės Seimo narys, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narys Jurgis Razma. Likite įsijungę. Tęsime laidą LRytas tiesiogiai. Netrukus pereisime prie Seimo narių rentų klausimo ir studijoje kalbėsimės su Seimo nariu Jurgiu Razma, tačiau sugrįžimą po reklamos pradėkime kiek nuotaikingesnę gaidą. Šis rytas Lietuvos ryto televizijoje prasidėjo nuo laidos Nespaudai įrašo ir Gitano Nausėdos išrinktojo Lietuvos Respublikos prezidento asmenybės vertinimo. Studijoje viešėjo Arūnas Valinskas ir Loreta Graužinienė. Pilną įrašą galėsite matyti 21 valandą. Šiandien prie Lietuvos ryto televiziją, o dabar pasižiūrėkime dalį jo. Aš galiu pasakyti tikrai, kad nebuvau prieš jį kaip specialistą, kaip žmogų, bet pamačiau pirmuosius jo veiksmus ir aš turiu tokią nuojautą, kad ten mes turėsime labai didelių problemų. Aš kalbu, kai jisai nuvažiavo pas tą Jurbarke žvėriškai sumuštą mergaitę ir tie visi viešieji ryšiai šiek tiek rodo, kad na, jis prisieks beveik po mėnesio, tai reiškia ką, jis prisieks būti lygus visiems. Tai
Visi žmonės, kurie bus panašiai situacijoje, bus lankomi prezidento? Ne. Kodėl jis važiavo už tai, kad yra pirmuose puslapiuose? Tai yra visiška, kaip sakyti, pakazucha. Ir tai labai panašu į tai, ką savo pradžios kadencijoje darė Dalia Grybauskaitė. Tai aš galiu pasakyti labai tiesiai šviesiai, nespaudai, tikiuosi, jie turi tai neišeis. Tai, pagal tai, kaip jis pasielgė šitoj vietoj, mes prieš tai turėjom 10 metų bobą su kiaušais, dabar 5 minimum turėsim vyrą be jų. Šia gaida, ponia Loreta norėjo kažką apie jį. Na, aš norėjau pasakyti, gal ne taip griežtai, aš norėjau šiek tiek galbūt apginti. Iš esmės, tai aš sutinku, kad jie dar daro klaidas, dabar dar ne jo laikas, jis tiesiog nori jis net nesuprasdamas, nes nebuvo... Jūsų turi kažkokį čia dabar jis nėra, šiuo momentu jis nėra, jis nebuvo politikoje, ir nebuvo jo komanda politikoje, kuri yra apie jį, didžiojoje politikoje, didžiojoje. Ir todėl jisai dabar, dar nebūdamas, neprisiekęs prezidentu, jau liktai save pateikė kaip veikiantį prezidentą. Jo tie susitikimai su visais, na, jie yra niekiniai. Tai nu, ta prasme, niekiniai viešųjų ryšių prasme. Nu, gal kiek ten jis informacijos gauna, bet tą informaciją jam turėtų surinkti jo jau komandą, kurią jis turėtų susiformuoti. Ir jis turėtų startuoti, na, stipriai per inauguraciją ir jau kalbėti kaip tikras prezidentas. Dabar jis yra dar neprisiekęs. Jis bando, jis dabar vykdo prezidentės Dalios Grybauskaitės funkcijas. Funkcijas darbo vyksta, nu, galbūt, nes tame chaose turėtų girdėtis tikrojo prezidento balsas ir pasakyti, na, išeiti prezidentė ir pasakyti, na, kaip jį moka tvirtai, nu, gana jau, gana siubuoti šitą laivelį su jūsų čia visom vidinėm intrigom ir čia visiškai nei žmonėm, nei valstybei nuo to niekas čia nesikeis. Baikit ir taip toliau. Ir, na, ta prasme, ir suvaldyti tą situaciją. Kada naujasis išrinktas prezidentas, kuris dar neturi įgaliojimų, jau susitikinėja su partijom ir taip toliau, tai veikiančiai prezidentai dabar iššokti ir išeiti, nu tikrai, nu ne šiaip, ne taip, nėra prasmės. Na tai tiesiog, nu aš įsivaizduoju, kad prezidentė taip pat gušioje pečiais atsisėdusi, nes ji turėdama įgaliojimus ir, nu, suprasdama, bebaigiant kadenciją, buvus 10 metų, kas yra prezidento funkcijos ir kaip reikėtų valdyti valstybę. Gal tai jau neberūpi, gal jau? Na aš nemanau, kad nerūpi, bet, na tiesiog jinai korektiškai nebenori na, išeiti prieš, nes vis dėlto žmonių pasitikėjimas buvo didelis naujoji prezidentu ir leidžia jam pasireikšti, bet jis pats ir jo komanda nesupranta, kad iki inauguracijos jie jau praras reitingų šitai besielgdami, mano nuomonė, dalį reitingų. Tęsame laidą LRytas tiesiogiai ir grįžtame prie rentų klausimo. Socdarbiečiai jau nuo praėjusios savaitės vėl kelia šią mintį Seime, siekdami užtikrinti parlamentarams, kurių kadencija baigėsi, bent dalį atlyginimo ir po darbo Seime. Šią temą studijoje kalbame su Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų nariu, Seimo nariu Jurgiu Razma. Labadiena. Labadiena. Jūs nepalaikote to rentų iniciatyvos, tuo klausimu pasisakote neigiamai. Kodėl? Iš tikrųjų, mūsų frakcija gana greit ir paprastai priėmė sprendimą, kad nepalaikyti tos iniciatyvos. Ir kadangi yra tam projektui likusi priėmimo stadija, kur priėmimui reikalinga, kad dalyvautų 71 Seimo narys, mes nusprendėm, kad labiausiai galim sutrukdyti jo priėmimu, jeigu visi nedalyvausim. Tai taip esam ir sutarę, tikėdamiesi, kad neatsiras 71 dalyvaujantis, ypač jeigu kitos opozicinės frakcijos tą palaikytų, o kodėl tokia mūsų pozicija. Tai čia yra suprantama, mes žiūrim į tą situaciją pirmiausiai rinkėjų akimis. Tai vargu, ar rasit žmogų, kuris tai pakalbintas pasakytų, kad Seimo nariam reikia tokių rentų. Kai mes turim galimybę patys nusistatyti savo darbo sąlygas, išmokas, sankcijas arba jų nebuvimą, tai į tą reikia žiūrėti labai jautriai ir sugebėti matyti visuomenės akimis. Tai šiuo atveju tikrai mes ir kaip palyginam su kitom šalim,
tokių ištisai mokamų rentų niekur nėra. Yra didesnis ar mažesnis išeitinės išmokos, tai ir pas mus tas numatyta, kad na, kelių mėnesių... Estijoje kaip pavyzdį pateikė Gediminas Kirkilas. Na, aš neturiu tokios informacijos, kad Estijoje taip yra, reiktų tą pasitikslinti, bet tikrai, na, kiek domėjomės, mes tokių pavyzdžių neradom. Ir net jeigu jų būtų, nebūtina kartoti, nes jeigu yra žymiai turtingesnis šalis, na, galbūt jos ir gali savo politikams ten kažką daugiau mokėti. Tai man, aš manau, reikia matyti ir mūsų tą socialinę situaciją ir matyti, kaip tai atrodo, tai, kaip minėjau, žmonių akimis. Saulius Skvernelis išvelgė tokį pranašumą, kad galbūt tuomet, kai kurie Seimo nariai iš inercijos nesilaikytų įsikibę į savo postus ir neįtų į Seimą, na, iš esmės tam, kad turėtų kažkokią tai karjerą ir toliau, kažkokią tai darbą. Ar neišvelgėte čia pozityvaus momento? Na, nelabai aš čia išvelgčiau, nes rinkėjai sprendžia, kurį čia Seimo narį palikti, kurį nepalikti. Ar laikysis, kuris čia labai įsikibęs, jeigu rinkėjas jį norės išspirti iš tos kėdės ir išspirs, laikykis jau kiek čia nori stipriai įsikibęs, tai nepadės. Tai tokie argumentai, manau, netrodo rimtai, čia yra tiesiog, na, tas veiksmas, kadangi jis nepaslaptis kyla iš dabartinės socialdarbiečių frakcijos. Jis yra grįstas be abejo tuo, jie puikiai supranta, kad jiems bus labai sudėtingi artėjantys Seimo rinkimai. Mato, kiek gavo procentų Europos parlamento rinkimuose. Ir dėl to norima pasirūpinti savo socialinių būvių tuo atveju, jeigu neišrinks. Tai be abejo, jie dabar turi galimybę šiek tiek ir pašantažuoti pagrindinius koalicijos partnerius valstiečius, sakydami, na, šitą jūs palaikot, mes tada einame koaliciją, nepalaikot, nu, galbūt ir neisim. Tai, bet iš valstiečių pusės aš irgi nemačiau, kad jie, nu, tai principingai pasipriešintų tą iniciatyvą. Tik kai dabar vis labiau ryškėja ta tokia neigiama visuomenės reakcija, jau, na, pasigirsta kalbų ir iš valstiečių lyderių, kad galbūt to projektų neįrašinės į darbo atvarkę, bet iš pradžių tokios tvirtos principingos pozicijos tikrai nebuvo. Tai aš supratau, kad jiems tas iš esmės irgi tinka. Kiek tai svarbu kaip koalicijos derybų objektas, kaip manote, žvelgdamas iš šalies? Sunku man pasakyti, aš tos jų derybų virtuvės nežinau, bet nu, vis dėlto ne viską reiktų dėti ant derybų stalo. Tai derybos turi būti dėl programos, dėl pareigybių politinių pasidalinimo ir aš manau, kai valstiečiai žalieji yra lyderiai tose derybose, nu, reiktų tą aiškiai ir užsifiksuoti. O taip iš tikrųjų galima, na, nueiti į tokius sprendimus, kurie bus tikrai visuomeniai labai neigiamai priimti. Saulius Skverneliui ši idėja, kaip minėjau, visai nieko. Viktoras Pranckietis jai nepritarė, irgi žvelgdamas iš šalies. Na, kaip matote tą nesusitarimą viduje? Na, yra tų nesustarimų nemažai pas juos, ten mes jau ir pavargom juos benagrinėti, bet vis dėlto aš linkėčiau, kad kažkaip labiau jie ten pajustų tą rinkėjų suteiktą atsakomybę, vis dėlto liko dar beveik 1,5 metų ir reiktų su reikiamą atsakomybę eiti į pakankamai darbingos valdančios koalicijos suformavimą, turėti darbingą vyriausybę ir na, padaryti dar šitą žmonių labui per tą likusią kadenciją, o neįklimpti čia į kažkokius aiškinimus dėl vieno ar kito posto, dėl štai tų privilegijų kaip rentos. Tai, na, tikrai po to stebėmės, kodėl tie Seimo reitingai štai tokie. Bet kai žmonės mato va, tokius veiksmus, tokius koalicijos formavimo pagrindus, kaip susitarimas dėl rentų, tai ar mes galime įsivaizduoti, kad žmonės galėtų gerai vertinti Seimą? O kaip galėtų įvertinti tokį sprendimą koalicijos atžvilgių? Kaip tai galėtų paveikti reitingus tų, kurie priimtų, jeigu priimtų Seimo narių rentų įvedimą? Na, aš manau, kad nepavyks to įstatymo priimti ir galbūt taip nesukurkim žmonėms tokių įspūdžių. Nu, kraštutiniu atveju jau ir ten prezidentai turbūt vetuotų, kurio laikotarpį bebūtų, nes naujasis prezidentas tai jau pažadėjo, neabejoju, kad ir Dalia Grybauskaitė, jeigu jai tektų spręsti tą patį padarytų.
tai gal to nebus, bet jau pats svarstymas, aš manau, tikrai žmonėm papildomai sudarė blogą įspūdį apie mūsų politikų bendruomenę. Na ir labai gaila, kad tokie dalykai vėl iškyla. Tas projektas buvo pirmą kartą svarstomas 2007 metais, tada balsavau abu kartus prieš. Atrodė, kad jau jisai nugulė archyvuose, bet štai pasirodo, kai vėl kažkuriai partijai iškyla grėsmė būti nebeišrinktiems, vėl jis prisimenamas ir vėl žmonės nervinasi. Na, iš tikrųjų, teko ir socialinius tinkluose perskaityti piktokų komentarų. Nu, žmonės labai kritiškai priima tokius sumanimus. 2007 metais, na, tas įstatymas nebuvo priimtas, bet kai jis buvo keliamas, valdančioji koalicija, na, rinkėjams davė ir dovanų šiokių tokių mainais. Tuomet buvo pensijos keliamos, ar dabar rastų kaip atmušti tą rentų įvedimą? Ne, aš nemanau, kad rinkėjų požiūrį pakeistų kažkokios, kaip jūs įvardino, dovanos, kažkokie išmokų didinimai. Čia žmonės turi vis dėlto principinį požiūrį ir taip lengvai jų nepaveiksi. Bet to nelabai čia valdantieji turi iš ko tas dovanas dalinti. Viešųjų finansų situacija yra tada pakankamai įtempta. Kur problemos? Na, dabar vis tiek yra ir iš Europos Sąjungos struktūrų pakankamai griežta priežiūra mūsų biudžeto ir jau čia nelabai būtų drįstama į minusą kažką pridalinti daugiau negu reikia. Bet tokių aš svarstymų, tiesą sakant, negirdėjau, nu tai būtų dar didesnis cinizmas. Na, taip sakant, žmonės pabandyti paveikti kažkokiom duvanėlėm. Na, čia žinoma, šiek tiek šaržavau, bet kalbant apie galimą įstatymo priėmimą, sakėte, jog netikite, kad jisai gali prasiskinti kelią. Kodėl? Na, aš vis dėlto tikiuosi, kad Seime rasis pakankama dauguma Seimo narių suvokiančius savo atsakomybę prieš rinkėjus, prieš visuomenę. Ir viena ir kita forma, ar nedalyvaudami ir balsuodami prieš, jie vis dėlto sutrukdys to įstatymo priėmimui. Gal jis net nebus įrašytas į darbo atverkę. Bet aš, aišku, Seimo valdantiesiems linkėčiau priimti ir galų gale Seimo narių darbo sąlygas reglamentuojant į tą tokį bendresnį įstatymą. Juk buvo iš valstiečių žaliųjų tiek pažadų, kad čia viską principingai sutvarkysim ir bus sankcijos už nelankomumą ir visi kiti dalykai bus čia griežtai išspręsti. Dabar tas įstatymo projektas be ne pusantrų metų guli Agnės Širinskienės komitete ir yra visiškai nesvarstomas. Ir lieka neapibrėžtas tas atostogų reikalas, nors Konstitucinis teismas pareikalavo, kad Seimo nariams irgi būtų teisiškai užfiksuotos atostogos. Tai visiems kažkaip yra patogu, galima ir posėdžius nelankyti, jokių sankcijų. Va taip ir gyvenam. Tai reiktų, kad visuomenė prisimintų ir keltų tuos klausimus. Bet to atsiranda tokių kažkokių išlaidavimų nebūtinų dalykų. Sakykime, sugalvojo Seimo vadovybė dabar didžiuliuose Seimo priklausančiuose buvusio banko patalpose įkurti lankytojų centrą šalia Seimo. Na, vėl tai yra išlaidos, vyksta ten dabar, mačiau, kažkokie remontai, bus etatai. Nu, aš abejoju, ar žmonėm įdomu kažkur šalia Seimo ten nagrinėti Seimo darbą. Kai reikia, dabar ekskursijos ateina į Seimą ir yra ten tų erdvių, tuščių pakankamai. Tai vėl toks, aš manau, neatsakingas mokesčių mokėtojų lėšų švaistimas. Ir gaila, kad nėra susikoncentruota, taip sakant, rodyti pavyzdį visuomeniai pagal tai, kaip tvarkomas jie atsakingai savo struktūroje, kaip branginami mokesčių mokėtojų pinigai. Seimo darbo sąlygas reglamentuojantys aktai nugulė stalčiuje, paminėjote, kokie gali būti to motyvai? Motyvai, matyt, gali būti tokie labai paprasti. Valstiečiai žalieji, kai ėjo į rinkimus, jie viešai prisižadėjo, kad labai principingai sureglamentuos tos Seimo narių darbo sąlygų klausimus. Bet dabar, kai pabuvo kurį laiką Seime, tas entuziazmas, matyt, gerokai išblėsų. Pajuto, kad visai neblogai yra tai, kad čia niekas nereglamentuota. Ir turbūt Seimo vadovybė jaučia, kad Seimo salėje jiem bus nelengvai pasiekti, kad būtų kažkoks principinis balsavimas. Nu, kad, pavyzdžiui, atsiranda siūlymai, kad Seimo nariam atostogas numatyti ilgesnės.
Nu, kiti iš aplamai sako, nereikia ten tų dalykų reglamentuoti. Nu, kodėl ilgesnės? Jeigu štai mes patys sprendžiam dėl savęs, tai aš manau, tai vienintelis gali būti sprendimas, kad tai būtų standartinis 4 savaičių atostogos. Be abejo, ten Seimo nariams bus laikas, kai ir nevyksta Seimo posėdžiai, tu gali ruošti projektus, kažką su rinkėjais bendrauti, bet jeigu tave tame laikotarpį kur nors aptiks Turkijos saulėtoj pakrantėj, nu be abejo, tu jau gali būti fiksuotas, kad ne atostogų laikų tu esi šiek tiek pažeidėjęs. Tai aš manau, kad tuos dalykus galima normaliai susitvarkyti, kad visuomenė ir konstitucinis teismas sakytų, kad viskas yra tvarkingai išspręsta. Deja, to nesugebam padaryti. Nu, mes kaip opozicija negalim priversti Agnės Širinskienės, kad galų gale tą projektą apsvarstytų. Nors kažkiek bandžiau Seimo pirmininkui 3 ar 4 kartus tą klausimą kėliau, jis kažką taip, kaip sakydavo, toks amžinatės Sikorskis, nei mykia, nei teliojasi. Toks posakis buvo. Ir iš tikrųjų tokie dalykai kažkaip nesisprendžia, nors tai nėra patys sudėtingiausi projektai. Ir paliečiant pabaigai, paskutinį aspektą, keliems šimtams žmonių reikėtų mokėti, na, apie 1000 eurų per mėnesį, gal tai nedidelė visgi našta valstybės biudžetui? Ne tik dydis čia lemia, bet jeigu štai inicijuojant Seimo narių skaičiaus mažinimą, buvo sakoma, kad štai sutaupysim 2 milijonus, tai yra didelė suma, verta dėl to čia keisti konstituciją, eiti referendumą, iššvaistyti per referendumą ten 100 000 eurų, tai čia būtų didesnė suma mano skaičiavimais. Nu, mažiausiai kokie 10 milijonų eurų susidarytų, įvertinant, kiek dabar čia Seimo narių yra jau nebeišrinktų per kelias kadencijas. Tai vis tik yra apčiuopiama suma, nors, kaip minėjau, moralinė pusė čia yra nemažiau svarbi. Ne viską čia reikia skaičiuoti pinigais. Ačiū Jums už pokalbį. Mes Ačiū. Netrukus grįšime į laidą LRytas tiesiogiai ir kalbėsimės jau kitomis temomis, bei anonsuosime 16 valandos reporterį. Likite įsijungę.